Duok. Eina, eina. Op. Da. Op. Skaičiuot, kiek įmušė ar praleis. Skaičiuokit, kiek praleis. Vieną. Op. Labai. Opa. Va, davai, visada žema pozicija. Visą laik žema pozicija. Visą laik. Op. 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 Iškart, oi, Margeri, davai. Ir rankos dirba, ir kojas, ir rankos. Traukiam rankom, kojam, viskom. O, plius, Margeri. Plius, davai, greit. Op. Toj, pala. Iškiai palisės, ir davai, galvom, to. Dabar mano tavo ranko. Viskas? Ne, Tomas klausys. Nemetam su rankam mušam, nuo žemės, ne? Taip. Op. Galim dadėti su rankytą. Op. Taip, aš taip žaisiu. Su ranką galima mušti visą. Op. Duks. Taip. Jūtis. Žemėsnė stovėsina, iškart stovim žemoj stovėsina. Nėra? Duoks man ištrauk. O, dėl, į aikštelį reikėjo mušti jau. Targi. Kiek yra? 4-1. Iki 6, davai. Давай. Оп. Всё, мой. Оп. Давай. Греть стой, смущи. Да. Не сукну гору молю, на кеквена добр лакшта камоль. Оп, тут смущи. Слева, Майк. Ne, tai čia tempų nereik, techni. Oi. Nenaik per daug į vidą, nenaik. A, jau. Ai, labai ilgai. Op. Davai. Opa. Gerai. Jau. Liuos, labai gerai bent. Op. Liuos, Lukai, labai gerai. Darom. Net nepataikai vartus, davai, susikaubis. Davai, op. Super, op. Baigia, ir greit. Ai, ilgai. Gerai, op. Baigiai, ką jau, duos, greit. Super. Ir op, jau mušė.
Oi, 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 cima, tá? Op. Super, ir, op, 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 greitai, greitai. Jūs, gerai, ištraukiu, liuk. O į šitą pusę įnojau, kaip nesigauna, nu. Vis tą kloją pakeši, šį paukštį, ne? Geras. Dirb ant šitą daug, pro jūk, dirb daug. Op, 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 eina! Super! Toli, nu, jas. Opa, sukies, eini! Op, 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 op. Jo, labai gerai. Kita. Vienas kita, taip, Ana. Jo, per toli, mes čia sulindom į vartus per arti. Aini! Liuk! Čia, va, biškit. Super! Greičiau, vaikšto, vaikšto, apsisuk, Ignai. Op, Ignai, tu, davai. Liuks, Roki, da. Nėra, viskas, nu aš. Arčiau, vėl jis per toli vienas sakyt. Aini! Super, labai, va. Justas labai gerai išlau. Opa, aini, liuks, sustoj jau. Jau sustoj, reikėjo, bet ištrauk. Iš tos pusės. Aini, valgai, Tomai. Aini. Nu, Tomai, kas taip šok? Arčiau, dar arčiau. Va, lengvai vienu rytim. Super! Opa! Super!